Topą atidaro įspūdingą sportinę formą demonstruojantis Vaidas Kariniauskas ir jo perdavimas nusisukus, kurį Vaidas Čepukaitis paverčia taškais. Jo perdavimas ir Vaidas Čepukaitis iš viršaus. Matysime dar kartą šį epizodą, štai taip, ir mėgaujasi krepšiniu svečiai. Ketvirtoje vietoje tolima Pauliaus Valinsko bomba į Nevėžio krepšį su pirmojo kėlinio sirena. Jie užbaigė būtent šį kėlinį, bet ką daro Paulius Valinskas? Atbėgo, paleido kamuolį ir jis įkrito į krepšį. Trečioje vietoje laikui nepavaldus Mindaugas Lukauskis, kuris pučia Mindaugo Girdžiūno metimą. Ir kamuolys perimtas čia, Mindaugas Lukauskis. Be gailės čia blokuoja Mindaugo Girdžiūno metimą. Antroji topo vieta ir puikus Justo Furmanavičiaus reidas link varžovų krepšio, kurį vainikuoja dėjimas į vilniečių krepšį. Furmanavičius apėda gyti Radzevičių. Štai toks Justo Furmanavičiaus dėjimas. Gražiausią savaitės epizodą sukūrė Prienų komandos legionierius Tomas Digbiau, kuris deda kamuolį į Utenos komandos krepšį su varžovo pražanga. O jo, Tomas Digbė! Grūdo kamuolį per galvą. Dar piktai pasižiūri į Vaidą Čepukaitį ir tai yra efektinga.